verslų žmonėje. Šiandien, darydamas eilinį adaptaciją Volvo automatinį greičio dėžį, nusprendžiau padaryti jums trumpą informatyvų video, kas yra lock-up funkcija, nes tai yra viena iš priežasčių, kodėl šitos dėžės yra labiau probleminės negu kitų auto gamintojų, nes pagrindinės bėdos yra dvi, tai yra tepalo aušinimas ir būtent lock-up funkcija, o tikrai, jeigu, sakyt, tiksliau, jos nebuvimas. Taigi, turiu pavyzdį, turiu automobilį ir jums parodysiu faktiškai, kaip tai atrodo ir kaip dėžė dirba. Nu va, atvešiau kamerą, lietus lyja, bet gal nieko. Tai dabar aš turiu kaip pavyzdį jums 5-bėgį 55 dėžę, kuri turi lock-up funkciją tik tai ant 5 bėgio. Aš dabar įjungiu 4 bėgį priverstinai, tu aš jį išjungsiu, kad jūs matytumėt, kas yra lock-up nebuvimas. Jūs turbūt pastebėjote, kad jūs važiuojat, sakykit, vienu ir tuo pačiu bėgiu, ketvirtu, atleidžiat gazą, apsukas gali nukrist, gali pakilti, gali nukrist labiau, spaudžiu gazą vėl pakilo, bet bėgis nesikeičia. Taip pat atsitinka ant visų bėgių, aš dabar jungiu drive'ą ir persijungsiu ant penkto bėgių, ir mes ir bėgio nematysim, nes adaptacija padaryta, tai nerodo, kokį bėgį važiuojam. Dabar persijungia į penktą bėgį, bet vėlgi, apsukas dar juda aukštyn žemyn. Bet pasiekus tam tikrą greitį, susikabins lock-upas ir dėžė susikabina per hidrotransformatorių su variklio alkoholiniu velenu mirtinai, praktiškai mirtinai. Jau susikabino ir apsukos spaudžiant gazą ir atleidus gazą jau nebekinta. Jos lieka pilnai surištos su greičiu. Tai atsitinka iki tam tikrą žemesnį greičio ir atitinkamai ant aukštesnių greičių jau buksavimo per hidrotransformatorių nebus. Kom tai gerai? Tai gerai tom, kad per hidrotransformatorių slydimo nėra, atitinkamai nėra dėlimo viduj, atitinkamai mes neturim metalinių drožlių arba nuosėdų, kurios po to pradeda migruoti po dėžį, hidrobloką, hidrotransformatorių ir atitinkamai gadinti visus mechaninius mazgus. Sakykim, tam tikros dėžės yra. Tai yra BMW, Audi, kur naudoja ZF dėžės. Lock-upas naudojamas ant visų bėgių. Tai yra geriau kuom. Greitesni bėgių perjungimai, tikslesnis perjungimas. Galbūt jisai bus grubesnis, tačiau tai prailgina dėžės gyvavimą, papildomai apkraunant aišku hidrotransformatorių. Volvo, naudojant icing dėžės, nuėjo kitų kelių. Ir lock-upas būtent šitoj dėžėje yra tik tai ties penktų bėgių. Yra tam tikros dėžės, kur Volvo naudoja, kur lock-upas veikia nuo ketvirto iki šešto bėgio, arba iki aštunto bėgio, ten jau tų naivaisinių dėžių aš tiksliai nepasakysiu, nebuvau susidūręs. Tačiau ilgaamžiniškumo prasme, aišku, ZF naudojamas principas, darbo yra geresnis ir dėl to tos dėžės, apart probleminio aušinimo dar, kur Volvo turi kaip bonusą, tie automatai yra geresni. Tai vat, kai jums kažkas sako, dėl ko dėžės Volvo turi problemų ir sakys tą mistinę frazę lock-up nebuvimas, tai turėkit omeny, kad būtent tai, ką aš jums dabar čia parodžiu ir paaiškinau, tai vat, tas praslydimas per hidrotransformatorių ir yra nuolatinis dėlimas viduje jo ir tos visos nuosėdos, jos ir trumpina jūsų greičio dėžės gyvavimą. Ačiū už dėmesį. Ir iki kitų kartų.